aš daug reikalauju iš žiūrovų, kad jie su manim kartu dainuotų ir kiek pridarau jiem vietos dainuot kartu. Bet šitoj dainoj, tai tikriausiai nuo jos ir pradėjau, kad specialiai galvojau, kad o čia bus šita vieta, tai tokia auditorijos solo. Ir aš ten, kadangi galvojau, kad žodžių nereikia, tai ir nedėjau žodžių. Aš jums padainuosiu, jūs pamėginkit mane pakartot, kad jų tikrai išmoktumėm ir galėtumėm čia nunešti lofto stogą. Ar gerai? Спасибо.